Tikrai noriu pasveikinti vyrus su tikrai labai geru darbu. Ta, ką darė treniruotėse, ta padarė rungtynėse. Taip kad, na, tikrai, ką gynyboje tos akcentus, ką buvom susidėję, kur, kaip sakant, toks tie taškai tokie, kur ką turim sustabdyti, pavyko sustabdyti. Pikčiausia yra man tik tai, kad tokiose rungtynėse jaunimas visada gauna šansą, bet tu turi jį išnaudoti, tu turi kabintis kaip už gyvenimo savo šansų. Tai čia gal akmuo į tų jaunimėlių mūsų daržą, bet šiaip tai varžybomis esu labai patenkęs. Mindaugas Girdžiūnas sužaidė vienas iš geresnių rungtynių sezone, nors ir jo žaidimas šiek tiek banguojantis, kaip vertinat jo pasirodymą šiandien? Kiekvieno žaidėjo pasirodymą tikrai vertinu gerai, nes net nesinori kažką išskirti, nes kiekvienu momentu kažkokiu tai ant ko žaidėm, kaip tą pavyko įgyvendinti ir kiekvienu momentu tas kitas žaidėjas buvo tam smaigalytų atakų. Bet svarbiausia man tai, kad gynyboje padarėm dalykus tai, ką norėjome. Trečiojo rato pradžioje komandoje įvyko tie didieji pokyčiai, kuomet prisijungė ir nauji žaidėjai, tačiau komanda ir toliau liko pergalių kelyje ir tas kelias toliau tęsimas. Ar džiaugitės, kad pavyko išvengti kažkokios didesnės duobės tame atsakingame momente sezone? Atvirai pasakius, bijau kuo nors net džiaugtis, nes čia žinot, pasidžiaugi truputį kažkuo ir tai staiga tenka nusivilti. Taip kad irgi prieš tuos įvykius teko dalyvauti vienoje konferencijoje, kur labai pasidžiaugiau komandos darbu ir komandą ir vakare sužinojau daug naujienų. Taip kad, na, gal aš tą džiaugsmą pasiliksiu pabaigai sezono. Treneri, praeitą sekmadienį žiūrėjote Žalgirio ir Juventus varžybas. Turbūt jos kažkokį rezultatą jums atnešė ir šiandien matome aikštėje. Manau, kiekvienos rungtynės, kurias tu stebi gyvai, tau duoda naudos besiruošiant rungtynėms su tuo priešininku. Taip kad yra video, gali ten persižiūrėti, turim savo taisyklės, kiek persižiūrim rungtynių, kiek darom kokį skautingą. Bet kai gyvai pamatyti yra visai kas kita, yra, tai matai dalykus, kurie yra svarbus. Tai turbūt ir užduotis buvo 300 taškų išlošti. Ne, užduotis buvo laimėti ir demonstruoti tą žaidimą, kurį ir treniravomės treniruotėse.